Labas visiems, tie iš jūsų, kurie pažįstat mane, tai jūs žinot, kad visai nesiniai aš įkūriau paramos fondą, mūsų visų, kaip aš vadinu, paramos fondą, nes tikslas yra iš pat pradžių surasti problemą, iš pat pradžių surasti skausmą ir tam skausmui jau rinkti pinigus ir būtent tenai, sakykime, paukoti visus tuos surinktus pinigus, visas tas surinktas lėšas. Šalia manęs sėdi Agota Jakutytė. Agota, prisistatyk, prašau. Tai visai neseniai su savo kolegom įkūrėm Hack the Dog, prekinį ženklą, kuriame kūrėm sveiką ir ekologišką šunų maistelį, tačiau visa idėja mus prasidėjo nuo prieglaudų šuniukų ir paramos jiems. Taigi taip su Vadimu mes padarėm naują, kaip ir projektėlį, galima sakyti. Žiūrėkit, draugai, faktas, kad Lietuvoje yra daug, daug įvairiausių problemų, mes net nežiūrime į pasaulį, Europą, mums iš pat pradžių svarbi yra Lietuva, čia reikia padėti, kiek tik tai galėsim. Pas mane yra daug sekėjų, pas mane beveik 50 tūkstančių sekėjų Facebook'e, 38 tūkstančių YouTube'e, daug Instagram'e, Agota irgi turi savo įtakos ratą ir mes nusprendėm, kad būtent tokiu būdu galime surinkti pinigus ir paukoti ir padaryti gerus darbus. Tai mūsų pirmas projektas, tai yra Utenos rajono šunų prieglauda, kuriai ko reikia būtent dabar? Šiuo metu jie turi kritinę skolą, tai skola siekia beveik 30 tūkstančių eurų veterinarijos paslaugoms ir taip jau atsitiko, kad veterinarijos paslaugos jiems yra būtinas kiekvieną dieną ir veterinarija tiesiog nebegali daugiau skirti jiems jokios pašalpos, jeigu jie nesumokės 1500 eurų skolą, kad bent jau šį mėnesį padengtų tokias išlaidas. Tai mūsų kaip ir didžiausias tikslas, Vadimai, yra surinkti tos 1500 eurų ir paukoti prieglaudai, kad galėtų jie naudotis veterinarijos paslaugomis. Draugai, dabar žiūrėkit, vasario 16 diena yra Lietuvos nepriklausomybės diena. Aš manau, kad vienas geriausių būdų atšvesti, tai būtent susirinkti visiems mūsų lietuviams, kiek kas norite. Ir mes vasario 16 dieną, tai bus šeštadienis, nuvyksime į tą Utenos rajono šunų prieglaudą ir pasižiūrėsim, kaip viskas atrodo. Pamaitinsim šuniukus, išvedžiosim šuniukus, išvalysim narvus, padarysim kažkokį fizinį darbą, jeigu jo prireiks. Mes jūs visą tai nufilmuosim ir kiekvieną iš jūsų kviečiam prisijungti prie mūsų. Susibursim Vilniuje, pavyzdžiui, Akropolio aikštelėje ir pasakysim, kad 10 valandą startuojam, bus nemažai automobilių, tie, kurie neturit nuo savo transporto, prisijungsit prie kažkokio to kito autotransporto ir mes nuvažiuosim tenais. Esmė tame, kad vasario 16 mes būtent nuvyksim ir tenais, bet rinksim pinigėlius iki vasario 27 dienos. Kaip ir Agota pasakė, kad jiems reikia padengti 1500 eurų skolą tam, kad jiems ir toliau į skolą teiktų tas veterinarijos paslaugas. Tie iš jūsų, kurie niekada nebuvo šunų prieglaudų, jūs neįsivaizduojat, kokia ten tvyro atmosfera, kaip ten gyvena tie šuniukai, bet pažadu, kad tie iš jūsų, kurie nuvyks, jūs patirsit begalę įvairiausių emocijų. Visų pirma, bus ir džiaugsmo, bus ir ašarų, bus visko. Bet tai yra realus gyvenimas, tad aš kviečiu kiekvieną iš jūsų prisijungti. Tie iš jūsų, kurie negalės arba nenorės važiuoti su jumis į tą prieglaudą, tiesiog kviečiu kiekvieną iš jūsų prisijungti eurų 2, 5, 10 eurų prie mūsų paramos fondo, kuris, kaip ir aš prieš tai sakiau, bus skaidrus. Mes nemokėsim savo jokių atlyginimų, mes nemokėsim savo kažkokių tai išmokau už kūrą, už dar kažką. Mes visus pinigus baltai išsiųsim tiem žmonėm arba tom organizacijom, kuriom to labiausiai reikia ir visą tai jums parodysim kiekvieno mėnesio, sakykime, ataskaitoje. Bus video ataskaita ir tekstinė ataskaita. Tai vasario 16 dieną, draugai, kviečiu kiekvieną iš jūsų prisijungti prie mūsų arba iki vasario 27 dienos kviečiu bent jau eurų, bent jau 2 eurus prisidėti prie šio kilnaus tikslo ir surinkti 1500. Šiam momentu, dabar yra vasario 7 diena, šiam momentu yra, mes surinkę esam 210 eurų, tai trūksta 1300. Tai ne žodžiais, o darbais, tėvynę mylim, savo grynų pavyzdžių. Taip.